1669 metais karalius Jonas Kazimieras Vaza atsisakė sosto ir išvyko į Prancūziją. Naujuoju valdovu buvo išrinktas Mykolas Kaributas Višnioveckis iš senosios Lenkų karalių Piastų dinastijos. Nesėkmingas valdymas ilgai netruko. 1673 metais į sostą sėdo antrasis Respublikos Piastas Chotino didvyris Jonas Sobieskis. Pergalės prieš turkus ir toliau jį garsino visoje Europoje, tačiau sustiprinti Respublikos suverenumo ar suvaldyti bajorų tautos karalius nebegalėjo. Nuo 1694 iki 1763 metų Respublikos karūną laikė Saksonijos vetinai Augustas II ir Augustas III. Abu jie daugiau laiko praleisdavo Saksonijoje negu Respublikoje, kuri tapo lietuvių ir lenkų magnatų bei užsienio valstybių interesų kovos lauku. Nors valstybė akivaizdžiai iro, architektūra ir menas klestėjo. Valstybės iždas nuolatos stokojo pinigų būtiniausioms reikmėms, o Lietuvos didikai ir vidutiniai bajorai kuo uoliausiai statydino bažnyčias, šeimos koplyčias, rėmė vienuolijas. Karo ir gaisrų nusiaubti pastatai netrukus būdavo atstatomi, nuniokotų bažnyčių interjerai puošiami altoriais iš moderniausių to meto medžiagų. 18 amžiaus pirmosios pusės Lietuvoje susiklostė savita baroko mokykla – Vilniaus barokas. Šios mokyklos įkūrėjas architektas Jonas Kristupas Gliaubicas Vilniuje suprojektavo per 39 pastatus ar interjerus. Dažniausiai rekonstruotos per 1737 ir 1748 metų Vilniaus gaisrus nusiaubtos bažnyčios – Vilniaus Švento Jono, Šventos Kotrynos, Misionierių, Bazilijonų, Jiezno, Kauno, Jėzuitų ir kitos. Jono Kristupo Gliaubico Vilniaus barokas pasižymi itin grakščiomis lengvomis formomis, ažūriniais, primenančiais vėlyvosios gotikos statinius siluetais. Mokyklos įkūrėjo statiniai ir interjeram sukurti altoriai, vargonų prospektai, dinamiškos tiesiog banguojančios daugiabriaunių karnizų plastikos, skaidomi veržlių dažniausiai suporintų pilestrų, įmantriai karpytų nišų. Tokią baroko sampratą Jonas Kristupas Gliaubicas perėmė iš ornamentinio baroko, kuris Europoje plito nuo 1690 metų, o amžiaus pradžioje suklestėjo Austrijoje, Bohemijoje, Bavarijoje ir Saksonijoje. Jo įkvėpimo šaltiniai – Francesco Borromini projektuotos iš gaubtų sienų ir korio pavidalo erdvių Romos bažnyčios, Šiaurės Italijos architektūros mokykla ir vėlyvosios gotikos veržlių vertikalių reminiscencijos. Vėlyvojo baroko altorių struktūros sąlygojo ir skulptūros raišką. Tarp kolonų komponuojamos išilgintų proporcijų šventųjų statulos, ant banguotų karnizų ir voliutų sodinami angelėliai, frontonai vainikuojami debesų keteromis ir auksuotais spinduliais. Kartu su Jonu Kristupu Gliaubicu, kuriant bažnyčių interjerus, darbavosi skulptoriai Jonas ir Juozapas Hedeliai, Juozapas Voščinskis. Vilniaus vėlyvojo baroko mokyklai atstovauja ir kiti architektai bei skulptoriai. Juozapas Polis, Pranciškus Ignotas Hoferis, Jonas Tobijas, Valentas Didersteinas. Šio laikotarpio dailėje suklestėjo sieninė tapyba. Bažnyčių lubose ir kupoluose iliuzionistinės tapybos meistrai kūrė praviro dangaus efektą, kai nutapyti statinio elementai pranyksta debesyse ir atsiveria beribis dangaus skliautas su įspūdingai pakibusiomis angelų ir šventųjų figūromis. Freskomis puošiami ne tik interjerai. Ornamentais ir simboliniais motyvais dekoruojami bažnyčių ir rūmų fasadai, vartų frontonai. 18 amžiaus pirmosios pusės freskas kūrė daugiausiai jėzuitų meistrai. Vienas iš žinomiausių – Ignacas Doretti. Deja, tuo metu sukurta Vilniaus Švento Kazimiero bažnyčios, jėzuitų noviciato ir Švento Ignoto bažnyčios sieninė tapyba neišliko. Iš 18 amžiaus antrojoje pusėje kūrusių meistrų žinomas misionierių bažnyčią dekoravęs Domininkas Ivanovskis. Dominikonas Polubinskis sukūrė Kalvarijų Švento Kryžiaus bažnyčios freskas, Pranciškonų bažnyčios sienas tapė Pranciškus Nemirovskis ir Motiejus Luščianskis. Jis greičiausiai tapė Šventos Teresės, Šventos Dvasios ir Švento Jurgio freskas. Respublikos Saulėlydžio laikų molbertinėje tapyboje išpopuliarėjo portreto žanras. Dvaruose, bažnyčiose, pavyzdžiui, Kodenio, buvo suformuotos ištisos didikų, radvilų, sapiegų, portretų galerijos. Minimos žemaičių Varniuose ir Vilniaus viskupų portretų galerijos.
išplito vidutinių bajorų, vyskupų, vienuolių ir mokslo vyrų portretai. Populiariausiuose bajorų portretuose pabrėžiamas asmens kilmingumas, simbolinė kalba nurodoma jo veikla ir nuopelnai. Bažnytinėje tapyboje tęsiamos 17 amžiuje susiformavusios tendencijos. Baroko stiliaus bruožai daugelyje darbų nėra ryškūs. Plito Marijos atvaizdų kopijos ir barokinis jų apipavidalinimas metaliniais aptaisais bei karūnomis. Dauguma bažnyčioms tapytų šventųjų atvaizdų ir toliau išlieka anoniminiai. Jie tapyti pagal pirmavaizdžius kūrinius. Bene profesionaliausias 17 amžiaus pabaigos altorių paveikslų tapytojas buvo Johannas Gotardas Berhofas. Jam priklauso Kauno arkikatedroje bazilikoje esantis Marijos dangų nėmimo paveikslas. Šio Vilniaus meistro kūryboje jau akivaizdus brandaus baroko bruožai. Laisvesnis figūrų judesys, kompozicijos dalyjimas į dvi, žemiškos ir dangiškos, erdvės juostas. Gilų pėdsaką 18 amžiaus Vilniaus bažnyčių dekore paliko iš Lenkijos atvykęs Simonas Čechavičius. Romo Švento Luko akademijos auklėtinio tapyboje galima pastebėti Rafaelio, Rubenso, Karlo Maretti ir kitų garsių Europos tapybos meistrų bruožų. Plintančios knygų grafikos terpėje ėmė rastis grafinių paveikslėlių, tikrųjų, malonėmis garsėjančių paveikslų atvaizdų. 17 amžiaus pabaigoje stipriausi Vilniaus graveriai Aleksandras ir Leonas Tarasevičiai, Laurynas Kščionas, dirbo prie Vilniaus jėzuitų akademijos spaustuvės. 18 amžiuje garsėjo ir bazilijonų, pranciškonų, pijorų, spaustuvių knyginė ir lakštinė grafika. Iš 18 amžiaus vario raižytojų žinomi Hiršas Liebovičius, Jonas Anupras Petrauskas, Pranciškus Balcevičius, kurie dėja jau netokie talentingi kaip 17 amžiaus pabaigos Vilniaus meistrai. 18 amžiuje klestėjo dailioji tekstilė. Jai naują impulsą davė pradėjusios kurtis manufaktūros, žinomos Bartninkų, Alytaus, Šiaulių manufaktūros. Tekstilės manufaktūros buvo įsteigtos Oginskių mūro strėvininkuose, Slonime, Radvilų Kėdainiuose ir Dubingiuose bei kitų didikų dvaruose. Mykolas Kazimiras Radvila Žuvelį Slucke įsteigė kontušo juostų fabriką. Ona Kotrina Radvilienė Nalibokuose 1722 metais įsteigė stiklo manufaktūrą, kurioje buvo gaminamos puošnios raižyto krištolo taurės. 1737 metais ji įsteigė ir veidrodžių manufaktūrą. Žymių auksakalystės ir metalo apdirbimo centru ir toliau liko Vilnius. Mūsų laikus pasiekė puošnus, įvairiomis technikomis kalstyti paveikslų aptaisai, daugybė įvairių formų relikvijorių, bažnyčių fasadus, interjerų ir eksterjerų, balkonus apipavidalinančius metalinės tvorelės, bažnyčių viršūnes vainikuojantis kalstyti metaliniai kryžiai. Lietuvos brandusis ir vėlyvasis barokas itin raiškus medžio dirbinių palikime. Stalių, baldžių ir drožėjų dirbtuvėmis garsėjo Vilniaus novicijatas. Čia gamintų suolus, klausyklas ir šiandien galima išvysti Švento Jono bažnyčioje. Iš 18 amžiaus antrosios pusės medžio dirbinių įsidėmėtinas Vilniaus Bernardinų bažnyčios medinių altorių ansamblis. Unikalių medžio drožybos pavyzdžių išlikę medinėse stelmužės, alsėdžių, smilgių, tabariškių bažnytėlėse.